Tai va, karoči, per šią savaitę aš gimti tos Matrix hakerio maikė kažkur strigo, žinai. Tai aš į springą parašiau, žinai. Ir jie man refundino, aš iš ten nusipirkau jetpacką, galvoju, čia užsidirbsiu, blėt, kokį pitaką, žinai. Bet visą kontentą pabaigė, nu tai galvoju, paimsiu refundą tą iš jetpacką, pizza kokią nusipirksiu, nachui, zajebys. Blet, jau taip nesiseka žoskai, nachui, blet, bibdė. Įkelsiu dar tos iš peihipo videos, nes nemokėsit man to pitako, žinai. Nu. Supranti, aš tai jūs gerbiu, bet jūs manęs negerbėt, nachui. Nu, blet, gal gerbėt, bet pinigų neturit. Nu, karočio. Viskas yra daroma dėl malonumo, bet kai iš malonumas neteikia pinigų, tai ai, pizdu, vis tiek nedirbsiu, nachui, čia, blėt, karočio, nachui. Suprantat, blėt. Aš džiaugiuosi, kad mano šitą šūdą bent 5 žmonės žiūri į man da pizdai, nachui. Galėtų dar po 5 eurus į dieną eit ant cigariukų, blėt, ar, nu, po 4 kokius, blėt, būčiau davolinas, blėt. O dar geriau po kokį 30 eurų, jeigu eitų į dieną, blėt, aš toks patenkintas būčiau, man taip zajebys būtų, blėt. Nachu, kažkaip iš to kontento neina užsidirbti, blėt, tiek prikurta, tiek visko, blėt, ar jums nepatinka, nachu, žmonėm, blėt, aš nesuprantu žmonės, ko jūs manęs į kietų žmonių klubą nepriimat, blėt, kai kokį atbrosą laikot, nachu. Tiek kontento prikurta, blėt, nachu. 1000 video YouTube įdėta, nachui, ble, tik 13 tūkstančių peržiūrų turi Justiniškių matrica. Nu, taigi pizdės, ble, tai aš nesuprantu, ar aš čia, ble, pavadinimus tos blogai rašau, ar, ble, tos thumbnailus dėt reikia, ble, ko jūs norit iš tų video, kad čia būtų jebanų peržiūrų, nachui. Supranti, ble, aš nesuprantu. Tai ta prasme, yra žmonių, naršo kiekvieną dieną tą internetą, tai ką tiek daug kontento, kad čia, blėt, vos randa, blėt, tą kontentą. Kaip man tos video vadin, blėt, Ubi pavadinau, tokį patį video, blėt, kaip visada pavariau, Ubi pavadinau, blėt, 300 peržiūrų, nu tai 300 geriau nei 10, nach. Supranti? Aš nesuprantu, ar čia, blėt, algoritmas, ar čia kas, nachui. Žmogus, blėt, nachui, skėtį pakelia 4 milijonai peržiūrų. Žmogus vandens atsigeria 200 tūkstančių peržiūrų. Nu tai, blėt, kas čia per chuinia, blėt, tai man gal papers, nachui, čia, blėt, kad būtų milijonai peržiūrų, na. Ar aš, blėt, visiškai neužtaikau, ar kas čia yra, nachui, kokiu jūs video norit, blėt, aš nesuprantu, nachui. Ta prasme, blėt, jau tuo originalu, tai feilinu, nachui, kad pizda, blėt, nesuprantu. Ir dargi reportina, blėt, suprantant, kai kurių video hate speech. Nu tai, blėt, aš nepatenkintas žmogus, nachu, zaibala mane, nachu. Negalima keiktis, negalima to, nu, tai ką čia, blėt, galima daryti, nachu, šitam jebanam pasauliui, blėt. Kas per chuinia, nachu. Jau, blėt, į žmonių istoriją būsiu įsirašęs kaip undergroundo karalius, blėt, nu tokį undergroundą varau, blėt, reiktų, nachu. Suka, suka, blėt, galvoju. O, blėt, tai va. Ką mes pizza užsisakinėsim, čia turiu 21 eurą tą refundą, tai per savaitę 2 refundus padariau. Per savaitę, ne, per kokią savaitę, per 5 dienas, nu kažkas tokio. Tai va, mano patirtis, neapsimoka daryti biznio su skaitmeniniais produktais, o jeigu darote, tai jie turi būti labai apsaugoti ant tokio lygio kaip Amazonė, blėt, kad jie nenutekėtų. Ta prasme, turi būti negalima nukopijuoti, nu nebent tu ten sėdėsi, perrašinėsi tas jebanas knygas, kurių niekas neras. Suprant. Arba tada reikia kur, blėt, tokį kontentą kaip per teliką, žinai, nes žmonės kitų alternatyvių video nežiūri, blėt. Aš jau pastebėjau, nežiūri žmonės alternatyvos. Eina, nachui, blėt. Tai va, žinai. Nu, bet mes turim ištikimų fanų klubą. Kiek ten mūsų žmonių. Davai visi, karočia, kurie mane žiūrit, ar esat žiūrėję, tai subscribinkit mano kanalą tam, kad aš gaučiau, blė, 1000 ten tų subscriberių ir tik pažiūrėčiau, kiek mane žmonių pažįsta. Pažiūrėsim, kiek čia mūsų
yra, žinai, šitam YouTube'iai, blėt, šitoj platformoje, suprant. Nes, blėt, nu kaip taip gali būt, nahu, kad niekas į mane nereaguoja, nu, blėt, nu nesąmonė kažkokia, nahu. Čia, blėt, ignorai jungia totalų žmonės, blėt, pas kitus tai ir heito ten privaryti, ir heito, aš čia, blėt, riaugiai, perdžiu, nahu, viską darau, blėt, kurva, blėt, niekas, karoči, gerai, davai.